Keliaujant, nuolatos kyla įvairūs klausimai, į kuriuos galima rasti atsakymus tik judant pirmyn. Pažinimas niekada nesibaigia, jis tik gilėja. Verta pritarti teiginiui, kad kelionės tai gyvenimo mokykla, kurioje kiekviena patirtis tampa savotiška pamoka. Be to, keliauti po gimtąjį kraštą reikia ne turisto, bet tyrinėtojo požiūriu. Tuomet pamatysi, kad net mažiausias kaimas ar užmiršta upė gali pasakoti istorijas, kurių niekur kitur negirdėsi. Tad ir vėl į pažintinę kelionę šiandien, būtent Liepos 13 dieną, sekmadienį. Šiandien ketiname apžiūrėti Gardų ozą ir čia įrengtą neilgą, tačiau gana įdomų pažintinį taką Žemaitijos nacionalinėme parke. Na taip, šiandien yra Liepos 13 diena, puikus sekmadienis. Na ir nusprendėme aplankyti taip pat įdomų objektą, šį kartą Žemaitijos nacionalinėme parke, būtent Gardų ozo pažintinis takas. Na, Gardų ozas yra vienas įspūdingiausių ir didžiausių ledyninės kilmės darinių, būtent Žemaitijoje. Na ir jis yra netoli Žemaičių kalvarijos, praktiškai keli kilometrai už miestelio. Tikrai labai įdomi vieta. Maršrutas yra neilgas, žiedinės formos, iš esmės sudaro 2 žiedai. Mes tuo maršrutu praeisime, pasiapžiūrėsime, ir kaip visada papasakosime šį bei tą apie šį įdomų gamtinį darinį. Na, kaip jau minėjome, takas yra žiedinis, sudarytas iš 2 žiedų. Vienas veda ozo viršumi, o kitas palei ozo apačią. Na, takas, žinoma, pritaikytas tikrai lengvam pasivaikščiojimui. Yra įrengti mediniai laiptai į kalvą ir nuo kalvos žemyn. Na, tikrai pravartu prisiminti geografijos žinias, kasgi yra tas ozas. Na, pirmiausia, tai ilga, siaura kalva, sudaryta daugiausiai iš smėlio ir žvyro, susiformavusi prieš maždaug 12-13 tūkstančių metų ledynmečio tirpsmo vandenims tekant po ledu. Na, kaip jau sakėme, tai yra didžiausias ir įspūdingiausias tokio tipo darinys Žemaitijoje. Tai yra viena ryškiausių reljefo formų Lietuvoje. Na ir ozas driekiasi tokiu puslankiu nuo Varduvos upės į šiaurės vakarus net 3,5 km. Jo aukštis vietomis siekia net 10-15 metrų. Na, taip pat reikia pasakyti, kad sovietmečiu šioje teritorijoje veikė žvyro karjeras, ką ir matome. Vėliau buvo nelegalus šiukšlynas. Na, dabar ši vieta yra saugoma ir pritaikyta lankymui. Na, žinoma, nieko nuostabaus, juk sovietai iš esmės viską niokojo. Na ir kaip matome, čia vyrauja atviros erdvės su vadinamomis keiminėmis kalvomis, panašiamis į duonos kepaliukus. Reljefas banguotas, mozaikiškas, susiformavęs dėl sudėtingų ledyno ir poledynmečio procesų. Na, einame toliau ir kopsime į ozo viršų. Viršuje yra įrengta regykla. Na, o tiek užlipti, tiek ir nulipti, kaip matome, galima puikiai įrengtais mediniais laiptais.
Na ir keliaujant pėsčiųjų taku, maždaug apie 1 kilometrą, galima pamatyti iš tiesų Gardų ozą, sužinoti, kas tai yra ir kaip jis susiformavo. Na, o iš apžvalgos aikštelės stebėti šių vietovių kraštovaizdį, na ir ypač su širdies formos sala dirbtinėse tvenkiniuose. Na, šalia tako taip pat yra įrengti vandens telkiniai ir žinoma sezono metu galima maudytis, yra apžvalgos aikštelė, automobilių stovėjimo aikštelė be abejo, taip pat stovai dviračiams pastatyti, atokvėpio vieta, na ir kita reikalinga infrastruktūra. Per ozą vedantis takas yra tikrai aiškiai matomas ir jokio specialaus ženklinimo nėra. Prie automobilių stovėjimo aikštelės ir, žinoma, pačiame take yra keletas informacinių stendų. Galima dar kartą prisiminti, kad Gardų ozo aukštis vietomis siekia net iki 15 metrų, o pats takas leidžia pažinti tiek ozo viršų, tiek jo papėdę. Na ir tai leidžia lankytojams tikrai iš arti pamatyti vieną iš įspūdingiausių Lietuvos geomorfologinių darinių, ko kitose parko takuose nėra. Na, greta ozo jau buvome minėję, vyrauja vadinamasis keiminis kraštovaizdis, kitaip sakant, banguotas, mozaikiškas, su daugybė mažų kalvų, primenančių duonos kepaliukus. Na, tokia reljefo įvairovė būdinga tik šiaurės vakarų Žemaitijai ir yra labai reta tiek Lietuvoje, tiek visame regione. Šis pažintinis takas išties išskirtinis, nes nei vienas kitas Žemaitijos nacionalinio parko takas nėra įrengtas tokiame dideliame, ryškiame ir moksliniu požiūriu vertingame ledyninės kilmės geomorfologinėme objekte kaip Gardų ozas. Žinoma, yra manoma, kad Gardų ozas susidarė prieš 12-13 tūkstančių metų, kaip jau minėjome, kai po storu ledyno sluoksniu tekėjo galingos tirpsmo vandens srovės. Na ir šios srovės ledo tuneliuose nešė ir kaupė smėlį bei žvyrą, kurie vėliau nusėdo ir sudarė ilgą siaurą kalvą vadinamą ozu. Na ir ozo susidarimas reikalauja labai specifinių sąlygų, storų ledynų, galingų poledyninių upių ir tinkamos nuogulų sudėties. Kaip jau minėjome, Gardų ozas buvo naudojamas kaip žvyro karjeras, todėl jo natūralus reljefas buvo iš dalies pažeistas ir deformuotas. Atviras žvyro kasimas karjere reiškia, kad buvo šalinamos didelės ozą sudarančios medžiagos dalis, todėl ozas, žinoma, prarado dalį savo aukščio ir natūralios formos. Šis pažintinis takas yra lengvai pasiekiamas, važiuojant keliu Plungė Mažeikiai, neprivažiavus Sedos, reikia sukti į kairę link Žemaičių kalvarijos. Nuo centro Sedos gatve išvažiuoti galima iš gyvenvietės ir pirmoje sankryžoje sukti kairėn į Gardų gatvę. Toje vietoje būtent yra nuoroda link Gardų ozo. Na, iki paties ozo maždaug 1 kilometras, prie kelio įrengta automobilių stovėjimo aikštelė ir čia prasideda pažintinis takas.
Aplankius Gardų Ozo pažintinį taką tampa akivaizdu, kad net trumpas, vos kilometro ilgio maršrutas gali būti kupinas atradimų. Tai ne tik pasivaikščiojimas gamtoje, tai tiesiog kelionė laiku, kurioje ledynmečio formuoti reljefai atveria ištisą geologinį pasakojimą apie Žemės virsmus. Vaikštant Ozo keteromis ir žvelgiant į karjerų tvenkinius, gamta kalba tyliai, bet aiškiai apie laiką, tėkmę, atkaklumą. Tokios vietos primena, jog kiekviena pažintinė kelionė tai ne tik fizinis judėjimas, bet ir gilėjantis ryšys su kraštovaizdžiu, kuriame slypi ne tik grožis, bet ir istorija. Iki kitų pažintinių kelionių po Lietuvą ir ne tik.